pono Raskevičiaus šitas išsišokimas ir Seime sužlugęs iš tikrųjų ir labai sujaudinęs pačią premjerę Šimonytę, sužlugęs ten tas panaikinimas, ketinimas panaikinti nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos informacijos poveikio įstatymo ten tas visas reikalas. Tai ir ta proga, ponas Raskevičius degino knygas, ne tą, kurios pagrindu buvo ieškinys Europos žmogaus teisų teismą, bet kitas, ten kuprota kalnai jisai degino ir taip toliau. Ir juokingiausia dalis, aišku, buvo ponas Slušnys, kuris ta proga pasakė labai graudžią kalbelę Seime, tai mes jos paklausykime, o po to aš norėsiu jūsų nuomonės. Nors mes žinom, kad Nida ją pasakys, mes žinom, kad Nida apie tai jau įrašė laidą. Va, tai bet pasižiūrėkime, ką Slušnys galvoja. Pirmininkė, Neringa Davidė Macaitė, kuri buvo puiki lietuvių kalbos specialistė, visiškai atsidavusi Lietuvai ir jos nepriklausomybei, net sapne turbūt tuo metu nesapnavo, kad bus pirmoji ir gal net ir vienintelė atkurtoje Lietuvoje, kurios knygas uždraus platinti. Esu tikrai už šitas pataisas, nes nuo pat pirmos akimirkos, ką žmogų pažinojau asmeniškai, nuo pat pirmos akimirkos nesupratau, kaip galima nepriklausomai Lietuvoje tokius dalykus daryti, drausti ir riboti. Ir aš manau, kad mes turime, jeigu esame civilizuota šalis, žiūrėti į tai, ką sako Europos žmogaus teisų teismas, atsižvelgti jo sprendimus ir tai būtų viena didžiausių dovanų Neringai Daubydei Macaitei, kuris šio pokyčio valstybėje taip ir nesulaukė. Aš manau, kad tai dar vienas yra įrodymas mūsų visai bendruomeniai, Seimo nariams, kad kaip mes svarbu laiku ir tinkamu laiku priiminėti sprendimus, išmintingus sprendimus, kad jais galėtų dar pasidžiaugti gyvi esantys žmonės. Šitas žmogus mirė. Nemanau, kad tai neprisidėjo tokie sprendimai, nes tai žmogus, kuris tikrai išgyveno giliai tokį smūgį, kai buvo uždrausta knyga. Mes turime keistis ir keisti šiandien. Tai aš tikrai siūlau balsuoti ir šitą ydingą nuostatą pakeisti, nes šiuo metu pagal šią nuostatą niekaip neįsivaizduoju, kur mes galime pakengti šeimoms ugdyti savo vaikus pagal jų vertybinės nuostatas, pakeitę įstatymą taip, kaip jis dabar rekomenduojamas. Ačiū. Tai štai tokia kalbelė, pasakant, kad čia vat vienintelė knyga uždrausta. Lyg tai jisai nežinotų visos peripetijų durnių laivo ir dar daugiau buvo. Petkevičiaus knyga buvo uždrausta jau jam numirus, jam giminėm uždraudė platinti ją. Čia Vytautas Landsbergis asmeniškai šito pasiekė. Teismo sprendimu matyt, nes teismo įstatymo aš tokio nežinau. Ne, įstatymo ne, bet teismo sprendimu buvo uždrausta toliau platinti. Nustačius, kad ten yra klaidingai įvardintas pono Landsbergio tėvas kaip KGB agentas, nors... Betgi ten grožinės literatūros kūrinys, Petkevičius taip ir parašė knygą. Taip. Tai, taip. Dabar ko čia piktintis, nu... Na, tai va. Tai, bet kalba yra čia tame kontekste būtent tos apie du princus parašytos knygelės. Vat, to. Tai ar priima tą motyvą, kad, na, aišku, kad tai yra šiaip jau spekuliatyvus, mes čia visą savaitgalį Nido paaiškins, kodėl tai yra spekuliacija ir Agnė Širinskienė labai aiškiai paaiškino irgi, kas ten iš tikrųjų su ta knyga ir kad nieko bendro su knygos draudimu šitas pataisos neturi, bet iš principo Saint-Exupéry vienas princas. Jeigu iš principo, tai yra klasika. Bet, žinai, Karut, aš pasakysiu taip. Sako, jeigu mes esam civilizuota valstybė, taip, tai jeigu Raskevičius sureaguoja knygų deginimu, tai man pirma asociacija knygų deginimas, tai yra fašistinė Vokietija. Taškas, aš nebeturiu apie ką daugiau diskutuoti. Ir žmogus vaidina žmogaus teisų komiteto pirmininkas Seime, knygas degina. Tai kokį jis pavyzdį rodo?
Tai čia Raskevičius toks vienas vienintelis Lietuvoje homofobas, kuris sudegino tokias knygas, nes aš negirdėjau, kad kas kitas sudegintų. Šiaip iš principo, tai na, jokių knygų nereikia drausti. Čia aš nelabai girdėjau, kadangi studijoje nėra garsų apie kokią knygą, apie Neringą Dangvydį šitą. Taip. Na, čia šiuo atveju, taip, kita istorija, ta knyga tikrai yra be jokio reikalo išgarsėjusi, tai nereiškia, kad jie reikia drausti, bet visas šitas ažiotažas aplinkui ją ir vaizdavimas, kad tai yra kažkoks tai, na, didelis įvykis, kurį iš vienos pusės va, patys tie draudėjai pasitarnavo, nes o nereikėjo kelti skandalų, nereikėjo pastebėti, tai iš tikrųjų yra tikrai menkavirti knygiukštį ir nereikia spekuliuoti autorės mirtimi vėliau, nes na, nuo to ta knyga geresnė nepasidarė, knyga viso labo pildė projektinę nišą, tokio tipo knygeliai sritasi per visus vakarus, ten nėra nei originalumo, nei kažkokios meninės vertės, nei faktologijos, nei nieko. Paprasta knygelė, kuri tikrai nepadarys jokios žalos niekam, todėl kad pirmiausia, tai yra grožinė literatūra, tai nėra kažkokia faktologija, klaidingi teiginiai irgi turi teisę egzistuoti ir nuo jų ginamasi nedraudimu, o parodymu, kodėl jie klaidingi, tuo tarpu kaip tam tikra grožinė literatūra vaikams, tiesiog nepriklausomai nuo vaikų, pomėgių ir pažiūrų ir jų tėvų, tiesiog paduokim bet kuriam vaikui ir aš bemaž lažinuosi, kad nerasime tokio, kuriam nuo širdžiai ta knyga patiktų ir padarytų įspūdį ir kuris norėtų ją skaityti dar kartą. Ir ne dėl to, kad jie apie du princus. Tiesiog todėl, kad jį bloga gali būti ir gera, bet šiuo atveju tai tiesiog na, nereikia painioti šitų įstatymo pataisų siūlytų ir šitos knygelės ir čia tiesiog daug susipina interesų. Šiaip aš manau, kad tos būtent tą lapių medžioklę įrašiau rydieną. Aš manau, kad tos įstatymo pataisos visgi šiuo atveju turėjo būti verčiau priimtos, bet dėl priežasčių, kurias būtent ten išsakysiu, nes nėra taip, kaip mūsų tos dvi pusės sukibusios į tandemą, viena būtinai uždrausti, o kita sakyti, kad jie neuždrausime, tai atsitiks kažkas, na nereikia žaisti šito žaidimo, tiesiog nereikia būti nei su Raskevičiumi, nei su ta pusė, kuri reikalauja uždrausti, nes mes iš esmės tada žaidžiam patys prieš save, galop vėlgi su tą pusę.